Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai, prasideda paskutinysis etapas kazino Lietuvos krepšinio lygos ketvirtojo rato turas, kurį rungtynės pradėjo tokia sudėtimi, tai Polas Hilas, Lukas Aukštikalnis, Donatas Sabeckis, Rytis Pipiras, Echoda. Na, galbūt prie tritaškio nėra, jis toks pavojingas, čia Rytis Pipiras, šios savaitės MVP. Lietuvos krepšinio lygoje buvo pripažintas 2,5 vidutiniškai per rungtynės atlieka Sabeckis. Ir puikiai mato aikštę šis žmogus, 15-10, pakankamai rezultatyvios rungtynės bent jau atrodo Kauno atakų organizatoriaus. Tačiau Echodas dabar atsako 2 taškais, tai taip pat 6 taškus. Čia jam dar pavyks ir atsikovoti kamuolį ir surengti savo komandai papildomą šansą dabar. Toks nebuvo itin sėkmingos su Dzūkija, jis sužaidė išties solidžiai čia. Tik pražanga dabar ir aišku veteranas Arvidas Čepulis. Komandų, na bet jeigu Laurinas Bieliauskas smeiks vieną tritaškį po kito ir taip iki... Nedažnai mes matą Jūciką matome Lietuvos krepšinio lygoje žaidžiant didelį skaičių minučių. Tačiau rungtynės tokios, kai tikrai gali leisti savo... Martynas Echodas vėl prieš Džerajų Grantą, įdomu stebėti šių dviejų žaidėjų dvikovą šiandien. Tokį metimą net ir išties yra pakankamai sudėtinga, patolimų metimų įmetė 4. Echodas. Tai taip pat labai daug ką pasako. O Echodas pelno 12 savo tašką, yra rezultatyviausias šių rungtynių žmogus, kalbant apie taškus. Iš dviejų dabar. Turi 17, Dzūkai pirmauja ir na, pralaimėjimas lyg ir turėtų leisti. Na, Sabeckis neturi tokių gerų fizinių duomenų. Kovoti prieš Kačiną, aikštės pusėje Sabeckis. Jo perdavimas dabar, na, labai jau sunkiai jį į savo ranką susigražina Echodas ir 2% ilgą laiką sugebėjo išlaikyti Aidas Einikis, dabar patakė savo tolimo metimo, čia Martynas Echodas, jau 35 lieka šiame ketvirtyje, čia Martynas Echodas, tik Šiauliai tarsi ir atrodė, kad sugeba demonstruoti, kad gali labai solidžiai žaisti, tarpu Donatas Sabeckis jau surinko 2 dublį, Aidas. O čia Martynas Echodas nepataiko pirmojų bandymų, sugeba atsikovoti kamuolį. Tačiau bent jau kol kas polime galima tik pagirti jaunąjį Neptūno žaidėją. Taip pat galima pagirti ir Martyną Echodą, kuris yra nesustabdamas žmogus su savo komandoje. Taigi Donatas Sabeckis labai gražiai gražina jį žaidimą. Martynas Echodas prašo kamuolį ir jį gauna ir pražanga. Jis pataikė, jį ta vienintelė bauda buvo. Štai tokį sudėtingą metimą pats amerikietis pataiko, perdavimas per pusę aikštės. Dabar ir nesportinė pražanga yra baudžiamas Arnas Butkevičius. Išvilpimas ir fanai nusiteikė padaryti visą, kad kamuolys nepasiektų tikslo, visgi su to įtampa ir... Ir galių trukdymų pirmojų metimų sugebėjo susitvarkyti Martynas Echodas. Ieško komandos draugų, tačiau tą kamuolį pirmas randa varžovas. Echodas efektingai kyla link krepšio. Trečiame kėlinyje ir toliau Martyną Echodą sunkiai sekasi stabdyti Neptūno aukštaūgiams ir apskritai visai komandai. Pats atsikovoja kamuolį, pats pataiko Echodas. Jaucikas. Tikslus jo perdavimas. Tomo Lekūno sugeba gerą žaidimą demonstruoti Šiauliai. Čia pražanga tokia. Martynas Echodas, kuris jau spėjo įmesti 32 taškus. Echodo rankos ilgos ir būtent pasinaudoja šiuo privalu Martynas Echodas. Sabeckis perdavimas Echodui. Jo kova prieš Matą Jūciką tikra
tikrai viskas nesiklojo kaip norėtų. O čia Martynas Echodas. Baigėsi ketvirtasis ratas, baigėsi reguliarusis sezonas. Neptūnas iškovoja pergalę 85-78.